Savo pirmąją kamerą gavau 2009 metais per savo 10-ąjį gimtadienį ir nuo to laiko aš labai retai kada buvau paleidęs ją. Vienokią arba kitokią kamerą. Pas mane tuo metu net nebuvo tokios koncepcijos, kad aš iš to užsidirbinėsiu pinigus ir dirbsiu. Realiai aš tik filmavau visiškai dėl savo smagumo, nes man tai buvo įdomu, man tai buvo hobis, šalia kompiuterinių žaidimų, aišku. Po to tai perėjau į filmavimo net ir mokykloje, kur šitam kanale, kuriame žiūrite ir šį video, dariau daily vlogus, tai buvo tiesiog vlogai, kai aš jau į mokyklą ir po mokyklos darėm visokias nesąmonės su draugais. Šiandien važiuojam pafilmuoti dalykų. Tiesiog pafilmuosim dalykų, atradau labai geras ProRes RAW funkcijas, kažkaip visą laiką vengiau to. Pagarba Subaru. Pagarba Subaru, naujas Subaru. Testuosim šiandien Marvelės kriukliuose. Marvelės kriukliuose. Ir paradoksalu, bet kai 22 metais atsidariau savo įmonę ir mano šitas hobis virto oficialiai profesionalia veikla, aš kaip ir dingo tokios laisvės arba dingo toks malonumas, kurį aš turėjau, nes aš tuo metu buvau ant perdegimo ribos, labai daug darbo buvo. Iš vienos pusės tai yra žiauriai fainai, žiauriai smagu viskas gerai sekasi reiškia, bet iš kitos pusės trūko šiek tiek laisvės įgyvendinti savo pačio idėjom. Blemba, žinok, nieko nėra. Bet Grundigas, seniai. Jo, Grundiga. Grundiga, žinai, kokios 9 klasės gal turėjom, tai Grundiga. Statyvus, va. Videografas, dokumentinis filmas. Marijus Žiedas turėsi garsinti šitą dokumentinį. Kad ir kas Marijus Žiedas yra. Tau dar nelaikas dokumentinį filmą filmuoti, jeigu nežinai, kas yra Marijus Žiedas. Ir tas profesionalumas kartais, manau, uždaro į tam tikrus saugius rėmus. Kas yra saugu, tai nebūtinai bus labai kūrybiška arba nebūtinai patenkins tavo kūrybinius lūkesčius. Lemba, jo kargo kelnis, Leitermanas ir karabinas. O vasarą, tai kargo šortai. Pabandyk, ką žinau, sužinosim. Eik, tu geras. Nepasitikėjau. Arnas bandys dabar įrašyti vandens garsus. Arnas tiesiog paėmė ir išėjo, sako, pasistatysiu kamerą ir jis tiesiog išėjo. Viskas. Supratau, kad neįjungiau Airplane Mode vidury filmavimo, tai man pradėjo kaisti telefonas. Dar vienas dalykas filmuojant telefonu. Aš filmuoju nemokamai ir aš filmuoju nemokamai tikrai nemažai. Ir man anksčiau buvo gėda tai pripažinti, nes galvodavau, kad galvoju žmonės, kad aš tas nemokamas videografas, kuris visada patogu paimti, nes jis ten nemokamai gali padaryti, jeigu jam ten idėja tinka, bet čia yra kabliukas, jeigu idėja tinka, aš manau, kad dėka nemokamų filmavimų man ir pavyko užsiauginti mano Instagramo puslapį. Aš tiesiog pradėjau filmuoti draugų mašinas, pradėjau kelt ir dažnai kėliau, dažnai filmavau ir tai užaugo, bet, vėlgi, ne apie tai video yra esmė. Aš manau, kad filmuoti nemokamai neturėtų būti gėda. Aš manau, kad tai yra investicija į tavo didesnius projektus yra. Nes būtent, kai tu filmuoji nemokamai, tu neturi kažkokio kliento, kur tu turi pateisinti jo lūkesčius. Tu iš esmės turi visą kūrybinę laisvę. Tu gali pasiimti dar kelis draugus, kurie geri yra, tarkim, su šviesom, geri yra su užkulisių fotosesijom, geri yra su dar kažkuo. Jūs galite susiburti, padaryti labai įspūdingą projektą ir nereikės būti atsakingiam prieš klientus. Ir aš manau, kad tokie darbai tik tai dar labiau priveda prie didesnių projektų. Ir sugrąžina meilę, nes, ta prasme, tu vėl kuri tai, ką tu nori kurti. Kai važiuoju pro čia, miestas atrodo kiekvieną kartą kitoks. Čia bėgu, kai noriu pabėgti nuo visko. Mano šuo čia laimingesnis už mane. Nenoriu, kad tai nuskambėtų, kad klientų darbai būtinai reiškia, kad bus blogi. Ne, klientų darbai yra puikus, bet, vien iš nemokamų filmavimų
tu sąskaitų neapmokėsi. Ir dar vienas dalykas, ką noriu pasakyti, kad jeigu filmuoji nemokamai, tai visada reikia žinoti savo ribas, kiek tu gali nemokamai filmuoti, nes yra žmonių, kurie tikrai gali pasinaudoti tokiais dalykais ir pasinaudoti tavo nemokamom paslaugom. Neseniai pradėjau eksperimentą, tai vienas dar vienas toksai būdas, kaip man sugrąžinti įdomumą šitam dalykui, nes ilgą laiką darant vis galvoju, kad eksperimentavimas ir gali padėti vėl pamilti šitą darbą. Tai pradėjau filmuoti telefonu ir čia tai atneša naujų iššūkių, nes tai nėra kamera visų pirma ir čia nebus palyginimas ar telefonas ar kamera, čia neturėtų būti palyginimo, bet man tiesiog smagiau yra filmuoti telefonu, nes aš galiu ProResu filmuoti, galiu RAW formatu filmuoti, galiu išmokti greitinti taip, kaip greitinasi kino kameros, bent jau 10% to dalyko galiu išmokti, nes mano biudžetinė ekonominės klasės Sony kamera to negali padaryti. Jo, jinai filmuoja kokybiškai ir tam tikriem atvejam ir yra gerai, kaip ir telefonas, jisai filmuoja kokybiškai ir tam tikriem atvejam yra gerai, bet aš pasirenku eksperimentuoti tiesiog. Ką? Uždarau durų? Labai diena. Renka viską ir bandyti to išvengti, pakeitis mano pradžioj. Jo. Pirmam kadrui galvoju, galima pirmą ant tavęs uždėti tavo mikrofoną ir tada dėti kamerą ant kapoto ir į jūs. Uždėjau vis dėlto labiau apsaugotą telefoną, nes neturiu dar patikimo klempo ir jo, pirmas kadras bus toksai. Ir uždėtas yra mikrofonas. Taip, einam jau kamerą, nes kadangi filmuojam ProResu, tai labai ribota vieta yra. Filmuoja, nes jau buvo įvykis, kad nepaspaudžiau, kad filmuotų ir pravažiavom visą maršrutą. Jeigu tu jauti, kad tavo darbas tapo mechaninis, tu dieną iš dienos tiesiog dirbi, filmuoji ir viskas einasi gerai, bet tau trūksta kažko to tokio biški, kur pavyzdžiui gal, aš bent jau save esu pagavęs galvojant, kad jo, čia būtų fainas projektas, bet gal nedarysiu, nes palauksiu, gal galėsiu tą idėją pasiūlyti klientui mokamą ir čia yra viskas gerai su tuo. Bet kartais aš pasirenku nelaukti, kol atsiras tinkamas klientas šitam mano kūrybiniam sprendimui kažkam įgyvendinti, o tik paimu ir padarau tą dalyką. Parašau keliam draugam, kurie užsiima filmavimu, fotografijom, kurie apšvietimais užsiema ar tiesiog nori for fun projektą pasidaryti ir pasipildyti savo portfolio. Nes aš būtent manau, kad iš tokių nemokamų darbų, kur tu pilnai save kūrybiškai atiduodi, tai gali privesti, tuo metu tu negausi apmokėjimo, bet aš manau, kad tai gali privesti prie didesnių galimybių sutikti ateityje kažkokį didelį klientą, kuris tavęs norės būtent dėl tavo kūrybinės vizijos. Ką, buvo smagu? Ačiū labai. Iki sekančių. Atvarysiu pafilmuoti, kaip tavo mašina ten darosi, žinai. Iki. Tiesiog prisimink, nuo ko pradėjai.